girdžiu. Labas rytas, Labina. Labas vakaras. Taigi, šiandien yra antradienį. Šiandien tokia biškletinga diena, ta prasme atsikėliau ir gal kokių iki 10 valandų lyjo belia kaip. Dabar yra pusė 11, viskas kaip ir gerai. Išgėręs kavos jau, va tai yra pliusas. Dabar paimsiu, įsivalysiu dantis, tada tikriausiai nulėksiu iki dušo, nusiprausiu. Pasidarysiu šukuoseną, sutvarkysiu veidą, tada tikriausiai dėsime universitetą. Paskaita šiandien tik tai filosofija. Nuo 12 iki 2 jinai bus. Vakar pakroso tikrai gerai jaučiamės. Sakiau Gustas, kad jam sunku, bet man dar visai normaliai. Taip rūbai visur kur padžiauti, tai ir neižiūvę, bet aišku pabiški džiūna. Batai nebešlapi, bet šiek tiek gal drėgnoki, bet tikrai nėra jau, kad ten būtų šlapi. Sakiau Gustas pasipatai pelė kaip šlapi pas mane, tai nežiūrė, dar visai nieko iš tikrųjų. Man šitie drabužiai net kodėl patinka, va taip va būtent apsirengus būtų, todėl kad tokie, kurie nevaržantis ir gali laiko įdėti tokiais drabužiais, tai yra... Tobulas tiesiog. Varysime universitetą, todėl reikia uždėti kažkurios tai marškinius, nežinau kurios, bet kurias čia dėtis, reikia dėtis gal šitą ilgom rankovėm, manau, dėl to, kad biški vėsoka laukia, todėl reikia rinktis jį. Kelnes, manau, reikės dėtis šitą spėjų, nes vakar suštambavau nors ir skirtum. Veikia, tai yra gerai, tai va, grįžau iš paskaitos, buvo filosofija, tik tai ir visio, nu filosofija tokia, žinote, tikrai kaip pirma skaita nebuvo labai įdomi, taip, ateitie, galbūt biški bus įdomiau, kiek supratau, biškiuką lankyti, dėl to, kad tenai iki sesijos to egzamino gali, lankydamas viskas visus darbus, darydamas, susirinkti 5 balus, o kad egzaminą išlaikyti reikia 5 balų, todėl, manau, laikysime, dabar pavalgysime, reikia tik pasižiūrėti, ką šiandien valgyti, nes pilna viską, kaip ir visą laiką yra, nežinau, ką valgyti, nes kaip pilna viską, tai neapsisprendinė, kas čia gera yra, reikia patikrinti, tai yra vedarai, kiek matau tikriausiai, tai yra, pamiršau, kaip vadinasi tiksliai, bet žinau, kas čia per daiktas yra, čia mes turime, kiek matau, šankuliukų, pasiemam vedarus, bus labai gerai, pasiemam savo techniką, tai va, pirmas lygas, kurį reikia padaryti, tai apversti šitą, kiek spėjau. Dujų balionas kaip ir įdėtas. Dabar jis dėjau. Reikia dabar pasiimti keptuvį. Aliejų savo. Gal gerai būtų. Svarbu, kad nesuknys tik tai nieko čia. Žmonės savo krepšinį ten žaidžia. Vedarai, vedarai. Kuria mašina taip sukusta 3. Brum, pagavo, ta prasme, bet taip sunki, toks galvau, fuck. Ir taip pasikūrė, toks, yes. Tai va, varysime dabar į Akropolį. Ir Akropolį susitiksime, kai tikriausiai rinksimės batus arba lemputę. Eik, ar gerai? Ką aš žinau, dėl, žinai, gerai, bet ramiai ne prie džinsų. Sakau, netinka, visio, visi. Kruopsė neradam batų, dabar žiūrime Sport Direct'ą batų, gal rasim kokių, nesuprasim, vėliam čia kainą. Gaila, man už batus tai daug mokėti. Vėl žiūrime biškį pigesnius, gal rasim kokius tai nors. Pasirinkam batus, nusipirkam batus, 36 eurų, dar visai nedaug palyginus. Tai va, bus gerai batai. Kas tau čia reiškia? Kažkai jums žino. Nuvarėm į elektromarktą, ten pažiūrėjom, žiūrim, jau naudas 8 yra. Neblogas telefonas, blem, paėmėm rankas toks geras. Nieko, neradam tenai lemputės, varam dabar į Ermitažą, čia gal rasim lemputę. Tai va, nuvarėm ir radom lemputę, va taip tik įėję. Philipsas toks visai neblogas dar palyginus, 4 eurus sumokėjom, dar visai patogiai, tai va. Vykdėme savo dienos tikslus, kurias reikėjo, dabar nežinau ką veiksime. Susuksime, tada varysime namo žiūrėti kaš. Tai va, tokie kaip ir planai. Sunku, žiauriai. Norim bandelių, bet nežinom kurių, per daug didelis pasirinkimas, o tai yra gerai ir blogai to pačiu. Eik, cakai, žiauriu čia. Pro šokoladus praėjom, o tam pro bandelės nebegalim jau. Vis tiek kažką pasimsim, nes nu, negalima tai. Iškart geriau, tikrai.
Tikrai geriau. Aišku, ne balta lempa, kaip norėtume, ta prasme, kaip pas mus, pavyzdžiui, namie, bet visgi geriau. Ta prasme, visas kambarys yra labiau apšviestas, ne toks tamsus. Aišku, naktį pamatysime, kaip atrodo, bet man jis tikrai bus geriau. Aišku, nusiėmė visą tą apsaugą ir panašiai, nes jinai tikrai labai ta irgi ta visą šviesą sukuria ir paskui paverčia tokia biški baisesnė. Aišku, naktį gal ir gerai, tada ta prasme visiems kitiems gal labai nešviečia visko ir neperteikia, bet pirmiausia pačiam gerai matyti ir paskui ateityje, kad geriau mokytis. Nes nu žiūrim, jei. Va, kokius batus normaliai galim parodyti, nes pirkom, reikia čia įsitraukti juos. Toks stilius patinka, ta prasme, tie tokie labai panašūs. Šitai kad pilki, bet tikrai tokie visai geri. Man asmeniškai tikrai liuks. Lengvi viskas, aфиgenai. Dar ateis išbėjus vieni batai, žodžiu, biški paskelis man batų, ne? Tris poras suplėšim, dabar vėl tris poras turėsim. Aišku, dar išbėjus netėjo. Gal ir neteis, nes ten būna, kad pasimeta siuntas ir panašiai. Reiks, manyčiau, pasportuoti. Įprausiau, sportavau, viskas kaip ir labai gerai. Beveik 8 valandas, grinai sudėtinam visą epizodą, kiek turėjom. Tai pasirašinėjom su vienu klasioku ir panašiai ir viso. Saugus, pagalvojom, ką čia galim dar nuveikti, tikrai nieko nesugalvojom, tušė idėjų jokių labai nėra. Na, aišku, lievas oras žiauri, ta prasme, tikrai toksai prastas, dulksna ir panašiai, kažkaip tikrai nesinori net laukia būti per tokį orą. Tai va, automatiškai diena taip ir biškiai taip bžiuf, bet tokia buvo Aivaro diena ir ačiū, kad žiūrėjote būtent šį epizodą, jisai buvo tikrai toksai labai nieko nesigilinam ir labai nieko daug nekalbėjome reikalo, tai yra labai gerai ir kaip pats pastebėjote, kad epizodai keičiasi ir jie yra, manau, biški aukštesnio lygio tuo atžiūriu dėl to, kad tikrai kalbame tai, ką reikia, rodome tai, ką reikia, reikių bereikalingų minučių neužimame dėl to, kad daug laiko neturi žmonės, todėl tikrai perteikime viską, ką reikia, nufilmavome tiek, kiek galime ir viso. Kartais bus ilgesni epizodai, kartais bus trumpesni, patys suprantat, kad man studijas ir panašiai, todėl taip viskas ir gaunasi. Šiaip tikrai buvo visai nebloga diena. Ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj su kitu epizodu, tik tais nuotykiais prenumeruokit tiek sąsajonių ir dabar dar tik tai pradeda mokytis, dar tik tai viską pradedat ir prašau. Jei pradėt mokytis, tiesiog laikykitės to principo dėl to, kad tikrai po mėnesio balių bus ai, nebereikia ar kažkas tokio, ne. Taip nedarykite. Ir pradėkite dar kažką veikti, ne tik kad tam mokytis daugiau, pradėkite siekti labiau už savo pačių svajonių, kitokių, ta prasme, už mokyklos ribų šiek tiek, nes tikrai, kai mokotės ir dar kažką darote, automatiškai diena būna žymiai geresnė ir tikrai viskas žymiai geriau susidėlioja. Tai va, šiandien gana. Iki. Ja, gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Tai va. Lempa kaip ir nebloga, iš tikrųjų visai tikrai nebloga. Ir žymiai geriau atrodo, net apšvietimas krenta ant manęs, nes prieš tai buvusią lempą tai buvo. Dar norėjau kažką sakyti, bet iš tikrųjų pamiršau. Jau pabiškai apsiprantu Vilniuje, todėl tai yra gerai, matote, kad Akropolį filmuoju, visiškai nesijaučia, kad tenai kažkas jaudulys ar kažkas tokio ten filmuoja, tai yra gerai. Pabiškai pripasim ir normaliai universitete filmuoti prie visų ir bus viskas dien. Aišku, aš tikrai galėčiau paimti ir filmuoti, jei man reiktų, sakykim, labai, bet viskas bus su laiku, tai va. Iki.